Ponios ir ponai, kviečiu visus patogiai įsitaisyti mūsų kino teatre. Atsipalaiduokite, pailsėkite, pasinerkite į prisiminimus. Pažiūrėsime, išvysime pačias įsimintiniausias televizijos dienoraščio Misijos Lietuva akimirkas. Pasidžiaugsime, paliūdėsime, o gal ir vieną kitą ašarą nubrauksime. Prašome. Beveik 3 mėnesiai kovos, pamokų ir iššūkių. Iš naujo prisiminusios ryškiausias projekto akimirkas, moterys greitai pamiršo visus neseniai įsiplieskusius nesutarimus ir nusivylimus. Regis šį vakarą dalyvės visus išbandymus išgyvena iš naujo. Vienas po kito besikeičiantys vaizdai ekrane sukelia audringas emocijas. Na, nebuvo kilęs noras tau spjauti viską išėjus. Buvo. Bet tu? Buvo ir tada, tarp kitko, Inesos gavau balsą prieš, visai nepykstu, nes ašaros buvo ir prašymas, pavargau, norėčiau išeiti. Bet, ačiū Dievui, laiku atsipeikėjau. Buvo akimirkų, kurias Misijos Lietuva dalyvės norėtų kuo greičiau pamiršti. Dar labiau moteris sutrikdė situacijos, kurios liko už kadro. Jų nesitikėjo išvysti ne viena. Ir mane taip sunervino ir sakau, nuliai kažkokie atėjo išmestos ir išmetė. Parazitės. Bet čia vakar buvo taip skaudu, atsiprašau. Kažkokias atėjo, kur jau neturi teisės, iš vis nieko ir padarė man. Bent jau aš manau, kad aš ten spalvingiausias asmenybė esu, kuri nebijo iššūkių. Dabar gali komisija grąžinti. Ir ko gero pas didžiausias akibrokštas, tai Sonatos monologas. Ką jūs apie tai galvojate? Aš dabar, jeigu galima, nešnekėsiu. Kažkaip pirmą kartą pritrūkau žodžių. Manau, kad neteisingai pavadina mus nuliais visų pirma. Visi mes esame žmonės, o tai buvo pykčio reakcija, pyktis. O teisės mes čia turime vienodas ir nėra viena moteris vertesnė už kitą. Taip pasakyti, čia atėjo nuliai, kažkaip, ne ta vieta tikrai su vyru, galbūt namie ir tai aš skaitau, namų šeimininkės taip daro. Ir tai buvo paskutinės klaidas šitame realybės šou. Pasakysiu visiškai atvirai, aš tikėjausi didesnių intrigų. Kaip jūs nesusimušėt, aš nesuprantu. Dar visko gali būti. Bet iš tiesų, tos ašaros, manau, visom buvo į naudą. Ir gaila vis dėlto, kad nebuvo patampimo už plaukų. Po Sonatos Ustinavičienės pykčio tirados, kurią atsitiktinai užfiksavo mūsų operatoriaus kamera, moterys gali tik spėlioti, ką dar netrukus joms teks pamatyti ir prisiminti. Aš nežinau, kad turiu tokį talentą. Dabar gal pasinauduosiu jo. Gyvenime kažkur tai. Cirkas atvažiavo. Nu tai tu pasižiūrėk, Matot, kaip gražu. Ai, bėda. Kas su papais, kas be papų. Prisijokiau, dabar verksiu. Tos jų reakcijos, kurias stebėjau ir televizijos ekrane, ir bendraujant tiesiogiai, jos mane žavė. Tai yra tai, ko tikriausiai ne vienas vyras iki galo nesupras, nugyvenęs, kas tai vyksta ir kodėl tai vyksta. Bet tai yra gražu.
Netrukus laidoje matysite. Tad, mielos ponios, labai gaila, bet šiandien turėsite išbalsuoti. Kas šiandien iškris, tai aš jau ir panom sakiau ir moterim, kad aš kojytėmis eisiu iki Kauno, nes man tikrai bus labai nesmagu ir nepatogu čia likti.